Sveiki visi nepatogaus kino gerbėjai. Džiaugiuosi, kad pasirinkote klausyti šios diskusijos. Su jumis artimiausią valandą bendrausiu aš, Darius Matas, ir diskusijos dalyviai. Diskutuosime apie senatvę Lietuvoje. Ar tikrai tai nesibaigintis karantinas? Mano kolegos čia kartu su manimi, tai Jurgita Abanauskinė, Raudonojo kryžiaus programos Šilti apsilankimai vadovė. Labadiena. Sveiki. Taip pat šios programos savanorė Asta Kaminskinė. Sveiki. Sarmitė Mikulioninė, sociologė, daug tyrinėjanti šį klausimą ir tikrai turėsinti ką pasakyti diskusijos metu. Sveiki. Ir taip pat malonu pristatyti Jurgitą Dečiūnienę, psichologę, kuri dirba taip pat krizių įveikimo centre ir senelių namuose. Sveiki. Diskusiją mūsų norėčiau pradėti, ponia Sarmitė, nuo labai paprasto klausimo. Kai kalbame apie senatvę Lietuvoje, girdime labai daug dalykų. Girdime apie skurdą, girdime apie socialinę atskirtį, girdime apie vienišumą. Kurios problemos yra šiuo metu jūsų akimis opiausios? Galim tu, pavyzdžiui, vieną išskirti? Nu, ko gero, į vieną problemą nesuvesim. Problemų yra puokštė, bet aš norėčiau pridurti, kad senatvė šiaip yra ir žmonijos pasiekimas, kad ne vien tik tai problemas reiktų susikoncentruoti. Reikia turėti omeny, kad ne visais laikais žmonės turėjo galimybę pasiekti tą senatvės amžiaus tarpsnį, kad tai yra ir geras dalykas. Ir senatvė yra labai turinti daug veidų, kad nėra vien tik tai, reikia, jeigu įsivaizduosit, kad senatvė yra to lygų pampersų ir Alzheimeriui, tai jokių būdų ne. Yra labai įvairi senatvė. Aš netlikau tyrimo, bet jeigu taip mes pasižiūrėtume į viešoje erdvę, tai matyt daugiau būtų kalbėjimo apie problemas šalia raktinio žodžio senatvė, negu apie būtent tas gerasias patirtis ir apie tą pozityvų aspektą. Kodėl tada? Čia jau tada klausimas, ko gero, žurnalistams. Jūs mokina, kodėl labiau plačiau paskleidžiamos tos problemos, kurios sujaudina žmogų, kad tarsi ta geroji patirtis, žmogus gražiai gerai gyvena, tarsi ir niekam neįdomus, bet mes tiesiog nesam išmokę pamatyti herojus tarp savo tarpe ir kalbėti apie jos ir pasidžiaugti ir paimti tą jų gerąją patirtį. Ir vyresnio amžiaus žmonės, kaip minimum, galėčiau suskirstyti dvi didelės grupės. Vienas dalykas tikrai yra tiem, kuriem yra silpnesnė sveikata ir kuriem kažko jie patys negali padaryti ir jiem reikalinga pagalba. O kita pusė vyresnio amžiaus žmonių yra, kurie yra pakankamai gyvybingi, linksmi, tik kartais galbūt jie nežino, kur pritaikyti save. Jie jaučiasi niekam nereikalingi, o jie galėtų būti įdarbinti, taip sakant, jų galimybės, jų talentai galėtų būti įdarbinti, tarp visuomenė dar daug ką galėtų iš jų pasisemti ir klestėti nuo jų patirties. Tiesiog tai dar Lietuvoje yra neišnaudotas potencialas. Apie tą potencialą, kuris egzistuoja ir kurio neišnaudojame, tačiau ir pratesti mūsų diskusiją, vis tik yra noras iš pačių vyresnio amžiaus žmonių Lietuvoje kažko užsiimti, būti naudingiem, prisidėti prie visuomenės procesų. Jūs jaučiat dirbti tokius nuogastavimus? Na, iš tikrųjų, ta senatvė ir garbaus amžiaus žmonės, tai jie tikrai yra didžiulis potencialas. Nes paprastai visuomeniai, koks įvaizdis yra susidaręs, vat ką tenka girdėti žmonių, kad tarsi jau vyresnio amžiaus, tai galbūt sumažėjusi ta energija yra žmogaus, galbūt sunkiau prisitaiko prie kintančios tokios aplinkos, prie visokių tokių tos technologinės pažangos, tų visų aspektų, bet iš tikrųjų, tas smalsumas, tas žingeidumas ir gebėjimas prisitaikyti, įsisavinti naujus dalykus, tikrai stebina ir kartais žmonės taip greičiau nuvertina ir nurašo tą amžių, bet nemato to žmogaus. Tai kažkaip tai man tai labai svarbu kažkaip atkreipti dėmesį, kad reikia matyti žmogų, ne jo amžių. Ir pripažinti jo poreikius, kad yra tikrai labai žmogiški poreikiai būti bendruomenėje, dalyvauti tame gyvenime ir galbūt pirmiausia šeimoje, tie žmonės labai padeda, bet ir visuomeniai. Tai tikrai yra ir
aktyvių ir labai energingų žmonių. Jūs konsultuojate vyresnio amžiaus žmonės. Taip. Su kokiom problemom jie pas jūs ateina? Jie vat mini tai, ką dabar mes kalbam, kad norėčiau prisidėti prie procesų, tačiau nežinau kaip, arba į mane nežiūri rimtai, arba na, mano žinios dabar yra nebereikalingos, nevertinamos. Yra tie aspektai išsakomi? Na, kadangi mano didžioji dalis praktikos nu, vat, su senyvo amžiaus žmonėmis yra globos įstaigoje, tai ten nu, yra ir tos problemos išsakomos ir dar nušalia to labai daug kitų specifinių problemų. Bet nustebint, kaip kūrėsi ta bendruomenė ir kaip žmonės nu, vat, atranda save va, globos įstaigoje, tai tikrai yra labai aktyvių nu, vat, įvairiais, tarkim, aplinkos gerinimo klausimais. Nu, kažkaip tai vis tiek personalas ir administracija nu, tikrai labai skatina ir stengiasi išgirsti nu, vat, iš pačių senjorų, vat, kas jiems būtų aktualu ir kur jie matytų galimybės, kaip būtų galima pagerinti. Ir lygiai taip pat jie, pavyzdžiui, įsitraukia į naujų gyventojų integraciją. Vat, pavyzdžiui, palydė ten į valgyklą, prodo aplinką, papasakoja apie kažkokias tai, nežinau, veiklas, užimtumus, tvarkas, nu visus tos aktualius klausimus ir ką būtų svarbu žinoti naujam gyventojui. Tai jie, nu, irgi padeda žmogui įsilieti į tą aplinką. Čia aš, nu, nekalbu apie personalą, ką jie irgi savo ruoštų labai daug daro, bet ir patys gyventojai, nu, jie tikrai yra aktyvus šitame aspekte. Tai nu, tikrai labai smagu matyti, kaip kūrėsi ir tos draugystės, ir tie ryšiai, ir nu, vat, kokių netikėtų bendrumų jie tarpusavį atranda ir vienas kitam padeda. Apie bendrumą ir apie na, tokį labai žmogišką norą nebūti vienišam yra taip pat ir programa Raudonojo kryžiaus, šilti apsilankymai, tai būtent apie ją ir norėčiau šiek tiek įsamiau išgirsti, ko reikia. Na, tas buvimas šalia, jis taip pat yra toks ne iki galo apibrėžtas. Ar vyresnio amžiaus žmonės labiau pasigenda na, pasikalbėti su kažkuo, ar jie nori na, perduoti galbūt savo patirtį, ką mes kalbėjom ir ką tik apie tai, vis dar jausis naudingi, tai ko daugiau trūksta? Ką jūs paminėjote, viskas telpa į tas draugystės, nes Raudono kryžiaus šiltų apsilankymų programa dar tokia šviežia, nauja, mes ją kartu kūrėm su savanoriais ir ieškom to gylio ir to turinio. Tai trijus metus ta programa gyvuoja. Dar iškart paminėsiu, kad va, kalbėjom apie tą įsitraukimą, tai mes turim savanorių, vyresnio amžiaus savanorių, kurie sako, aš pats jaučiuosi vienišas ir norėčiau savo laiko, savo dėmesio skirti kitam žmogui. Taip ir iš savo to vienišumo išeinu ir padedu kažkam. O tose draugystėse atsiskleidžia labai daug gražių dalykų. Ir tie dalykai atsiskleidžia ryšyje. Kai savanoris ateina ir skiria savo laiko, reguliaraus dėmesio, atsiranda draugystė, atsiranda pasitikėjimas, tada tas žmogus, nežinau, atrodo kažkaip išsitiesia, geriau jaučiasi, atsiveria, pasakoja apie gražiausius dalykus jaunystėje, viskas, kas jiems svarbu, dalinasi. Ir ką labai dažnai girdim, jie dažnai sako, tie mūsų globojami žmonės, kad mums svarbu būti matomais, girdimais ir vertimais tokie, kokie yra. Kartais tas vienišumas būna dėl to, kad nesusiklostė šeimos santykiai arba vaikai išvykę į užsienius ir tiesiog to ryšio nėra. Ir tada tas savanoris tampa draugu, artimuoju, kuriam pasisako viskas, kas svarbiausia. Kiek dažnai tokie apsilankymai ir na, tokios draugystės yra galimos programos metu? Mes rekomenduojame, kad savanoris susitikimus organizuotų kartą per savaitę ir skirtų apie porą valandų. Tai čia tokia siekimybė, bet realybėje yra dar daugiau laiko skiriama, nes sako, nu tai tas žmogus tampa mano draugu, tai išsikepiu pyrago, pusę atnešiau jam, arba gražus oras, paskambinu, einam pasivaikščiot kažkur į parką. Tai čia daug tokių mažų, gražių pavyzdžių, kurie rodo, kad toj draugystėje jau jie patys sprendžia, kiek laiko nori skirti, kaip dažnai susimatyti. Bet bent jau kartą per savaitę, apie porą valandų tikrai. Kaip reikia bendrauti su vyresnio amžiaus žmogumi? Galbūt labai keistas klausimas, bet iš mano gyvenimo yra pasakė bent keli žmonės, kad jie susidūrė, pavyzdžiui, viešoje erdvėje, nežinau, viešajame transporte, gatvėje, prekybos centre. Galbūt juos užkalbina, galbūt tiesiog susikosto taip aplinkybės, kad užsimezga kontaktas, pasimeta,
nežino, kiek čia reikia leistis į kalbas, kiek nereikia leistis į kalbas, kaip bendrauti, ar kalbėti ir bandyti paaiškinti kažkokius dalykus, technologijas ir va čia, ar priimti, kad tas žmogus vis tik gali suprasti jau jas ir nereikia tavo čia įsikišimo. Jūs turite tokį receptą? Kaip jums jis sekasi? Sakyčiau, gal kaip senesni žmonės, jie sunkiau priema tą tokį kitą žmogų, nes jie turi kažkiek tai laiko gal priprasti, pasižiūrėti, nes nėra taip, kad jeigu tu nuvėjai pas atviresnį amžių žmogų ir viskas ten nuo pirmos minutės, viskas tvarko, jis į tavo atsiveria. Turi praeiti kažkoks tai laiko tarpas, nes jisai tikrai žiūri, kaip tu bendrauji, kaip jisai pats jaučiasi. Nes yra tokių atvejų, kad, sakykime, nu, netinka žmogus vienas prie kito ten savanori su senioru. Nes neaišku, kas yra, bet nu, netinka ir viskas. O iš ko suprantat, kad netinka? Būna patys pasako, vat aš nežinau, bet man kažko tai trūksta ir aš norėčiau gal kito, jeigu gali ateiti. Ir būna, kad su to kitu viskas tvarkoji, bet ta draugystė tokia užsimesga, po kurio laiko tarpo, sakykime, praeina keli mėnesiai, gal ir pusmetis, ir jis tikrai tada atsiveria, jau gaunasi čiutne kaip šeimos žmogus. Taip pat. Vis tik, na, ar toks bendravimas, įvairios programos, jos atsiveria ir jų užtenka? Ar tai galima sakyti, kad yra pakankama pagalba vyresnio amžiaus žmonėms Lietuvoje jaustis nepamirštiem? Apie pakankamumą labai sunku kalbėti. Iš tikrųjų, valstybė daug ką daro, bet čia mes matom ir savanorių irgi judėjimą, kuris tame įsilieja, bet tos pagalbos vis dėlto dar nu, nėra prisotinti tą rinką. Ir ypač tai atskleidė nu, nesenoji pandemija COVID-o sąlygomis. Mes kaip tik turėjom galimybę kartu su Raudonojo kryžio padaryti tyrimą lankomų vyresnio amžiaus žmonių, kurie vieni gyvena ir Raudono kryžio savanoriai juos lanko. Tai net ir tuo atveju, kai jie yra lankomi savanorių, aišku, vėlgi COVID-o sąlygomis kartais ir gal negalėjo įti vidų ten per langą, ar kaip jau galit pasakot, kaip ten bendravot. Vis vien jie yra labai išalkę dėmesio ir to nuoširdaus bendravimo. To labai, labai trūksta. Ir aš nežinau, kada sakyti, tai kad bus pripildyta. Pakeitė iš tikrųjų, kad būtent karantino metu tos problemos kilo, ar tiesiog na, atskleidė tai, kas visą laiką buvo, tiesiog labai aiškiai pasimatė. Tiesiog COVID-as išryškino tą trūkumą bendravimo su labai nevykusiu šaukliu, devizu, kuris nuskambėjo, laikykite socialinės distancijos. Ar kas nors tie, kurie žmonės, politikai, kurie tą sąvoką vartojo, ar jie pagalvoja, ką jie pasako? Ką reiškia laikytis socialinės distancijos? Fizinio atstumo reikia laikytis, 2 metrai fizinio atstumo, bet jokių būdų ne socialinės distancijos. Socialiai kaip tik reikia suremti pečius, sueiti kartu, ką mes matėm ir kitas savanorių judėjimas iškilo, kur kaimynam padeda, jeigu jums reikia ką nors iš parduotuvės atnešti. Patys kaimynai, patys žmonės taip pilietiškai sukilo, padėkim tiem, kuriem negalima išeiti. Tas yra svarbu. O ne socialinė distancija. Tai tiesiog labai nevykė toks pasakymas buvo. Ir aišku, vyresnio amžiaus žmonės daug palyginus, sakyčiau, iš tyrimo ir tą, ką mes matėm savo aplinkoj, pasijuto ir tokie nu, diskriminuojami. Tarsi paternalistiškai rūpinamis dėl jų nesusirgimo, neužsikrėtimo. Bet faktiškai tai, kad jūs niekur neikit, tik sėdėkit namuose ir su vaikų nepriimkit ir su kaimynais nebendraukit, tai reiškia, kad mums visiškai nerūpi tai, kokia jų būklė yra. Kaip jie jaučiasi, jeigu mes juos praktiškai kaip kalėjime pastatom. Niekur neikit, su nieko nebendraukit, namus nieko neįleiskit. Tai iš tiesų mūsų kelias turėjo būti pagalvoti, kuo pakeisti. Okei, mes negalim tiesiogiai susitikti, bet gal dažniau paskambinti, gal nedalinti tos 200 eurų kiekvienam pensininku, o nupirkti kiekvienam po planšetę ir pamokinti, kaip jis gali ten žaidimus rasti, kaip jis gali paskambinti anūkui, kuris yra Anglijoje ar dar kur nors. Kaip išlaikyti tą socialinį artumą, nes tai buvo nežinia, atsimenat, kad faktiškai pačioj pradžioj visiems buvo nežinia, kas čia bus, ką tai reiškia ir kaip čia mes dabar gyvensim. Kai žmogus yra vienas, kai jam nėra su kuo pabendrauti, ką jis gali sumastyti, kas čia yra, ar jis iš vis bus paliktas vienas ir nieks pas jį nebeateis. Tai kaip tik reikia labiau susitelkti ir padėti.
Taip, Jurgita, jūs gal galite pridėti šitą vietą, nes buvo labai daug tokio kalbėjimo, ypač karantino pradžioje, kaip ir pastebėjo Sarmintė apie tai, kad na, reikia saugoti vyresnio amžiaus žmonės. Buvo plakatai miestuose, kad geri anūkai nelanko savo senelių. Buvo ir darbo rinkoje tam tikras sujudimas, jeigu jau kartais nepavykdavo dirbti visiems nuotoliniu būdu, tai bent jau vyresnio amžiaus žmonės būdavo įsiunčiami dirbti nuotoliniu būdu, arba, na, nežinau, ėjo į taip vadinamąjį biuletenį ir kitomis priemonėmis būdavo, na, atskirimi nuo tų kitų, ar ne, nerizikos grupė esančių žmonių. Kaip tai paveikė, ar jau žinom, kaip tai paveikė vyresnio amžiaus žmonių emocinę sveikatą? Na, turbūt vis tiek dar reikia tam tyrimų daugiau, kad, nu, taip konkrečiai įsivertinti tą poveikį, nes, nu, dar nėra praėjęs tas laikas ir vis tiek, nu, vis dar yra ir tie apribojimai, tos rekomendacijos visokios, kokios jos buvo pateiktos, bet ir savo, nu, vat, praktikos, nu, vat, girdžiu, ką kalbas ir Mitė, ir tikrai, nu, vat, pritariu ir tam, nu, tokiai skubai, kad, na, tikrai, kai kurie dalykai nebuvo taip apgalvoti, galbūt išdiskutuoti, kaip būtų galima sureaguoti tam tikrais atvejais, nu, ypatingai senjoro atveju. Bet iš praktikos, iš tos patirties, nu, aš matau, nu, vat, globos namuose gyvenančių žmonės ir, nu, vat, kaip jie reaguoja, nes ten irgi labai daug buvo suvaržymų. Ir šiaip, nu, vat, kalbant apie, galbūt, pensijinio jų amžiaus žmonės, tai įstaigoje personalė tikrai yra tokių žmonių, kurie pas mus dirba ir, nu, jie šitoj vietoj, nu, tikrai nebuvo kažkokių tai diskriminuojančių dalykų ar tenais, nu, tokių raginimų eiti dirbti nuotoliniu būdu, nu, kažkaip tai turbūt yra ir viena ir kita pusė ir daug kas turbūt priklausė ir nuo pačių įstaigų, kaip jos tvarkėsi viduje. Tai čia vienas momentas, bet kaip, vat, patys seniorai, nu, vat, gyventojai, kaip jie reagavo, tai jie, nu, tikrai labai įvairiai reagavo ir, vat, vienas, nu, kas tikrai labai ryškiai pasijautė, kad nu, pritrūko to bendravimo, nes buvo apribotas lankymas, artimieji nebegalėjo ateiti į įstaigą lankyti, nu, vat, tai bendrauti, liko tik nuotolinis bendravimas telefonu, atsirado planšetė, tikrai stengiame sudaryti galimybės vaizdo skambučiai skambintis, bet jie, nu, vieni tai tikrai labai išgyveno ir nu, tikrai sustiprėjo tas vienišumo jausmas, ilgesys sustiprėjo, nu, kas yra ir labai adekvatu ir suprantama, o kiti kaip tik sako, kad nu, ko jie čia turi eiti, tegu saugosi. Nu, kažkaip įvairiai priėmė seniorai, vat, ir tas rekomendacijas, ir tuos tokius nurodymus, vieni tikrai labai palaikė, kiti labai piktinosi, tai čia vėlgi, nu, bent jau ką mačiau ir ką girdėjau, nu, va, tokioj praktikoje, tai buvo tikrai labai taip įvairu. Taip. Bet ar tai yra trumpalaikis efektas, ar vis tik, na, ta emocinė tokia, va, atmintis egzistuoja ir tie potyriai, tie išgyvenimai, na, palieka kažkokį ilgalaikį ženklą? Tai, nu, akivaizdu, kad, nu, tokie dalykai, nu, nepraeina be pėdsako, bet, nu, tam įvertinti, nu, koks tas pėdsakas ir ką tai reiškia, turbūt momentiškai labai greitai, nu, pastebimas efektas, bet ilgalaikiai perspektyvoje, nu, reikia vis tiek laiko pažiūrėti, nu, kaip tai atsilieps. Jūs, ko gero, labai gerai matot, nes tenka dažniau bendrauti, kiek iš tikrųjų yra to tokio pasipiktinimo dėl to, kas įvyko, nesupratimo, kam reikėjo imtis tokių griežtų priemonių ir, na, tokio pykčio tiesiog. Iš tikrųjų, tai jo, jeigu su senjorais tai bendraujant, nes, sakykime, per tą COVID-ą, tai pagrindė su visais senjorais, kurie yra pas mus šiltuose apsilankymuose, bendraudavau telefonu, nes veždavau ten ir maistą, ir vaistus, nes kai kurie savanoriai negalėjo dėl tam tikrų sąlygų. Tai jų pasipiktinimas buvo, nebūtinai, kad sakykime, visų, bet daugumos. Nes kodėl uždraudė išeiti, kodėl negalima kažko tai daryti. Ir tas toksai vat artimųjų, kad, sakykime, artimieji negali pas juos ateiti, tai irgi buvo smūgis. Nes kiti artimieji, sakykime, kurie jau buvo namuose nuotoliniam tam darbe ar kur, jie tikrai turėdavo laiko, bet jie negalėdavo. Ir vat jie to nesuprato, dėl ko jie gali neteiti, nes, nu, mano vaikai ten ar mano šeima, ką jie gali užkrėsti ir padaryti. Kiti, sakykime, sakydavo, kad taip, tegu tik neateina, aš išgyvensiu, viskas bus tvarkoj, ateinate jūs, ten padedat ir viskas kaip ir tvarkoj. Bet jautėsi tas toksai tikrai priešiškumas, kad, nu, per daug viskas suvaržyta yra. Nes jiems iš tikrųjų tiem senjoram reikia bendravimo, o kai jis yra uždarytas namuose ir negali niekur išeiti ir dar negali niekas pasietyti, tai jiem didžiausias smūgis buvo. O tas nuotolinis bendravimas, ar ne, kuri bandė taip pat ir, na, įskiepyti ir populiarinti ir sakyti, kad, na, va, tokiu būdu galima saugiai bendrauti ir
netgi sako, kad daug kas labai išmoko bendrauti nuotoliniu būdu, nors iki tol nemokėjo. Iš tikrųjų, taip, mes telefonu bendraudom, sakykim, su kai kuriais net ir kiekvieną dieną skambindavomės, bet vis tiek jie prieidavo tos pačios nuomonės, kad kodėl aš turiu bendrauti telefonu, jeigu aš galiu gyvai pamatyti ir man artimesnis yra žmogus, kai aš jį matau gyvai. Tai čia būtent seniorų toksai buvo kaip pasakymas gal. Nes sako, aš suprantu, aš galiu telefoną pasimti, paskambinti, pasakyti ten, tu man kažką atneši, padarysi, bet sako, kai ateini gyvai, kai tu pašneki, tegu ir už durų tenai stovi, ar kažkur taip per balkoną, bet aš tave matau gyvai ir man tikrai nuo to pasidaro geriau, nes sako, nu, aš kai nematau, man yra sunku bendrauti. Tai va taip. Ir dar papildant dastą, tikrai turėjom tokių labai gražių tų įrodymų, kad savanoriai nori kažkaip to žmonės nustebint, pralinksnint tuo visų karantino laikotarpį. Tai buvo, tarkim, Visagine, vienas savanorė su močiute mankštą darė, savanorė, žodžiu, daugia bučio apačioje, močiute balkonė ir ten pratimus rodo. Tada tuo laikotarpiu buvo ir Velykos, ir motinos diena, tai kažkie surprizai padėti iki durų ar paskambina telefonu ir sako, va, jums skiriu šitą dainą ir paleidžia kažkokią dainą. Žodžiu, tiek mažų tokių smulkmenų ar gimtadienio proga tortą padeda prie durų. Žodžiu, ieškojo kažkokių mažų smulkmenų, kurios tą kasdienybę kažkaip praskaidrina, pakelia nuotaiką. Ir dar, ką kažkaip jaučiam tie mūsų lankomi žmonės labai vertina, tai tą emocinį palaikymą, emocinę paramą ir tokį informacinę paramą, kad kai informacijos labai daug, jinai nuolat keičiasi, tai savanoriai buvo tie, kurie sako, va taip, taip, jūs girdėjote ten 5 žinias ir 5 laidas, darykit tą, rankų higieną taip, vėdinkit taip, išeiti į parduotuvės geriau ne, mes atnešim iki durų, kitaip tariant, toks buvo kaip informacijos prasme palaikymas ir nukreipimas, kur reikia. Mes taip daugiau kalbam, aišku, apie socialinius aspektus ir apie bendravimo trūkumą, apie vienišumo problemą. Tačiau dar taip iš žiniasklaidos perspektyvos labai dažnai matome, kalbant apie finansinius dalykus, kad būtent oriai senatvė Lietuvoje visų pirma trukdo finansiniai dalykai. Ar tai jau nebėra taip svarbu dabar, ar tie vis tik socialiniai aspektai, jie ima viršų ir jie žymiai svarbiau negu finansiniai aspektai? Finansai be abejo yra svarbu ir be abejo tos pensijos nėra pakankamos oriai senatvėj, tai ką mes Lietuvoje galime gauti. Bet aš norėčiau taip remtis tyrimo duomenimis, aišku, čia yra tie vieni gyvenantis vyresnio amžiaus žmonės, bet jie tikrai labiau kalbėjo būtent apie tą socialinio ryšio išlaikymą, bendravimą. Vienas kitas užsiminė apie kažkokį ekonominį nepriteklių, nes, nu, ko gero, pirmoje vietoje yra tas žmogiškasis ryšys ir jausmas, kad aš esu bendruomenės narys ir kad manęs čia neužmiršo mano būte ir kad. Dabar, kokias mes galime pamokas išvelgti? Na, karantinas jau sutikome, kad išryškino problemas, kurios nėra naujos, jos tiesiog buvo mūsų visuomenė visą laiką. Ir dabar, kur toliau mes galime judėti? Ką mes galime pildomai kurti? Ar reikia daugiau programų? Ar reikia tas programas tiesiog adaptuoti ir įdiegti ten, kur jų nėra? Ar reikia daugiau seniorų programas atvesti? Ar reikia dar kažkokių kitokių priemonių imtis? Nu, čia variantų be abejo galima daug galvoti ir labai smagu yra, kad žmonės patys savo aplinkoje matydami vyresnio amžiaus žmonės ir jų kasdienius rūpesčius patiems kyla minčių, kaip jiem galima padėti. Ir dažniausiai tie sprendimai yra tikrai tokie po ranka ir milijono nereikalaujantis, kas yra padaroma. Taip kad. Bet čia yra kino atsakomybė, tai yra artimųjų pačių atsakomybė visų pirma tada. Žmonės įvairiai masto, kieno tai yra atsakomybė. Tam tikra dalis tikisi iš valstybės paramos, bet valstybė, nu, kaip toks didelis darinys yra toli ir konkretaus žmogaus nemato. Todėl socialinės paramos paslaugos ir perteiktos valdybėm, kurios yra arčiau žmogaus. Bet ir šiuo atveju, pavyzdžiui, šiam tyrimė, kai darėm, tai vos penktadalis mūsų apklaustų žmonių buvo gavę tas formalės socialinės paslaugas. Jų, nu, kadangi, aišku, tokie tyrimo aibė, kad Raudonojo kryžiaus lankomi,
žmonės, tai dauguma vis dėlto rėmėsi to neformalios paramos ištekliais ar raudonoj kryžium, arba artimaisiais giminėmis. Taip kad tos paramos tikrai galėtų būti daug daugiau, įvairesnės ir svarbiausia, nu, surasti tą žmonių iniciatyvą ir nu, išpildyti ją, nes žmonės patys mato, ko trūksta ir ką galėtų pridėti. Tikrai daug ką galima kitaip padaryti. Bet čia mes daugiausiai dabar susikaupiam į tokius vyresnio amžiaus žmonės, kurie jau ir negalintis gal savarankiškai išeiti iš namų ar jiem reikia tos pagalbos. Bet faktiškai šitą COVID-o situaciją parodė ir tą kentėjimą nuo diskriminacijos dėl amžiaus ir kiek jaunesnių žmonių, tie, kurie yra 60 mečiai, kurie dar dirbantis ir kuriem irgi daug kam pasidarė nejaukų dėl to, kad jiem nebus leista dirbti ar kad jiem būtent reikės kažkokiu kitokiu nuotoliniu būdu dirbti nei kitiem. Ir čia irgi taip kažkaip, nu, paternalistiškai vėlgi. Mes jum visiems, kuriem yra toks amžius, uždraudžiam eiti dirbti viešai paslaugas teikti. Bet juk reikėtų gal suteikti pačiam žmogui deleguoti atsakomybę už save. Jeigu aš neturiu kitų rizikos veiksnių, neturiu kažkokių lygų, gal aš prisimu tą atsakomybę, riziką, jeigu aš susirksiu, gal aš saugosiuosi ir aš gal galėsiu eiti ir dirbti ir padaryti viską. Kitas gal jam ir nėra 60, bet jis jausis rizikos grupė ir sakys, nu, aš gal geriau pasinaudosiu tą galimybę. Tiesiog nereikėtų taip tėviškai iš viršaus nuleisti tuos įsakymus, sušukuotus visus vienodą ir tuo mažiausiai pagal amžių. Amžius yra labai tokia slidi, labai aiški kategorija, labai patogi naudotis, bet yra vienas žingsnis iki diskriminacijos dėl amžiaus. Bet jūs sakote apie tokius gražius norus apsaugoti darbuotojus, kurie yra vyresnio amžiaus dėl to, kad jie yra rizikos grupėje. Tačiau teko girdėti ir apie tokius atvejus, kai įmonės tiesiog, pavyzdžiui, kai kurios pasinaudodamos šią situaciją palengva ėmė atjauninti savo kolektyvą ir visai kitokių tikslų vedami, neturėjau tokių pozityvių, o tiesiog norėdami, kad pas juos dirbtų jaunesnis kolektyvas. Taip, taip. Čia mes matom tą amžizmo reiškinio tokį platų pasireiškimą, kuris yra ir žinios apie, nu, kažkiek kreivos žinios apie kito amžiaus žmonės. Jausmai, kažkokios antipatijos gal turim vyresnio amžiaus žmonių atžvilgių arba per jaunų atžvilgių, o toliau jau eina ir veiksmai. Tai yra komplektacija ir žinių, ir jausmų, ir veiksmų. Ir gaunasi diskriminacija dėl amžiaus. Ir tikrai žmonės vis dažniau, irgi tyrimuose matau, vis dažniau yra budrus ir atpažįsta, kad tai yra diskriminacija dėl amžiaus. O faktiškai pasaulio literatūroje, na, mes žinom, kad yra seksizmas, yra rasizmas. Tos kategorijos yra labai aiškios. Ir mes, nu, taip galėsit, jeigu paklausiu, atsakysit, kad negalime ten moterų skriausti ar kitos odos spalvos žmonių. Bet dėl diskriminacijos dėl amžiaus kartais ir tokių abejonių kyla. Ar čia buvo ta diskriminacija? Ar nebuvo, o pasaulio tyrimai rodo, kad tai yra pati plačiausiai paplytusi diskriminacija dėl amžiaus. Tik tai kartais mes juos nematom. Bet iš kur tai kyla tada? Iš to, na, nežinojimo ar iš tokių, na, piktybinių paskatų? Sunku pasakyti. Gal apskritai dar Lietuvoje kažkaip trūksta kalbėjimo apie tą pagarbą vyresnio amžiaus žmonėms, bendraja prasme, nežinau, gal net ir nuo mokyklos laikų. Aš pati netikėtai buvau ten antrokų klasė ir pasakojau apie vyresnio amžiaus žmonės ir kažkaip jauti, kad jie ir priema, bet ir daug klaustukų, bet kaip paklausė apie to vaiko močiutę, jau kažkaip jisai priema daug artimiau ir ne tai kažkokia močiutė, bet jau jo ir tai kažkaip daug jautriau. Tai man atrodo, kad su kiekviena programa, su kiekviena savanorystės iniciatyva, su kažkokiu projektu, į kurį įtraukiama daugiau žmonių ir kalbama tiek apie vienatvę, tiek apie galbūt ir kokias kitas problemas, bet kas susiję su vyresnio amžiaus žmonėmis, taip kažkaip priartėjam prie jų ir tada atsiveria galbūt ir galimybės kažką keisti ir noras įsitraukti daugiau žmonių į savanorišką veiklą ir padėti tiem žmonėms. Tai, man atrodo, tie kalbėjimai labai daug keičia. Tai nuo jų pradėti irgi tikrai galima.
Kas tai turėtų daryti? Tai turėtų daryti ugdymo įstaigos? Tai matyti irgi dar labai platu ir kūrybiškai galima tai pažiūrėti, kas tai galėtų daryti, bet kas jau tai daro, jau ir daro tą pokytį. Maži tie dalykai, nes kaip ir minėjau, labai dažnai iš mūsų tų globojamų žmonių, jie sako, aš noriu, kad mane matytų, girdėtų ir mane vertintų, toks, koks aš esu. Tai vat va šitie paprasčiausi dalykai. Tai nuėjus į parduotuvę ir stovint eilėje, gal jau be kaukių, bet galima gal nusišypsot, gal panešti ten sunku kažkokį krepšį, gal autobuse nusišypsot, kartais visiškai tai paprasti dalykai, kuriuos galim daryti kiekvienas, jau irgi prisideda prie to pokyčio. Man teko girdėti dar tokią idėją, kad Lietuvoje yra labai kažkodėl prigijęs stereotipas, kad senatvė iš esmės yra liūdnas gyvenimo tarpsnis ir žmonės yra tuo įtikėję ir jie jaučiasi blogai, bet tarsi tai galvoja, kad yra natūralus procesas, natūrali visiškai būsena ir net nesikreipia nieko tos pagalbos ir net nenori tos pagalbos. Jūs susidurėt savo praktikoje, kad na, jums tenka įtikinėti žmogų, kad taip nėra gerai, kad galima jaustis geriau, kad galima išsikalbėti ir išsisakyti, kas galvoja. Nu, vat apie tos stereotipus, šiaip nu, tikrai labai svarbu klausimą palėtėt ir apie patį požiūrį į senėjimą, senėjimo procesą, tai labai dažnai tie natūralūs procesai yra tapatinami su patologiniais procesais, su lygomis, ten, nu, vat, kaip minėtas Alzheimeris, demencijos, ten visa kita, ir tada per tai nu, ateina toks nuvertinimas didelis. Bet, nu, vat, kiek tenka dirbti su senjorais, jie ir patys, nu, labai nuvertina, kad nu, maždaug galbūt nu, mano poreikiai nebėra svarbus, galbūt nu, aš ten nesuprantu kažkokių dalykų. Ir nu, tiesiog, kai žmogus nu, galbūt tam tikrais momentais jau nebespėja visko apdoroti visos tos informacijos, tai nu, taip natūraliai ir gaunasi tokia ir atskirtis. Ir nu, vis tiek labai svarbu suprasti, nu, vat, kas yra senatvė, kas vyksta toje senatvėje, tos procesus natūralius ir nu, vat, pritaikyti. Kas jums sakot, kokie tie procesai vyksta? Tai nu, biologiniai, natūralūs biologiniai genetikoje išprogramuoti procesai, kai nu, natūraliai silpsta kūnas, natūraliai ten visos tos sistemos lėtėja, kognityvinės funkcijos silpsta. Bet tai yra natūralūs procesai, labai žmogiški. Ir nu, yra požiūris nu, vat, raidos teorija. Kai nu, tarsi žmogus, nu, vat, kai būna mažas, auga, nu, tarsi progresas, kilimas iki tam tikros ribos, pasiekia savo piką ir tada jau viskas tarsi žemynų eina, degeneracija vyksta. Tai kažkaip man yra priimtinesnis toks požiūris nu, tokio kontinumo, kad nu, vyksta raida ir kiekvienas raidos etapas nu, turi savitus iššūkius, savitus praradimus, savitus atradimus ir senatvėje taip pat vyksta raida, nu, įvairiapusiška. Žmogui tenka prie labai daug dalykų prisitaikyti, nu, su tais praradimais tvarkytis, nes nu, senatvėje jų tikrai yra daug. Yra savo socialinio statuso praradimas, nu, išėjimas į pensiją, tai ir darbo praradimas, kontaktų praradimas, netektis, artimųjų netektis, sveikatos praradimas, jaunystė savo praradimas, nu, labai daug tokių iššūkių. Bet senatvėje yra ir daug labai tokių pozityvių dalykų. Tai sukaupta patirtis, sukaupta išmintis, nu, vat, tas visas gyvenimas, nu, vat, ką matė per visą tą istoriją, kokiais laikais žmonės gyveno ir nu, vat, kokią patirtį gali perduoti nu, vat, kitom kartom. Tai yra nu, labai svarbus dalykai. Ir dar vienas dalykas, nu, kad labai svarbu matyti nu, patį žmogų, taip nu, individualų žmogų, ne jo amžių, ne jo ligas. Ir nu, vat, pamatyti, koks jis gali būti ir kūrybiškas, ir smalsus, ir žingeidus, ir nu, kažkaip tai ne... Nu, taip, nepamiršti ir nu, kažkaip matyti platesnį tokį vaizdą, ne vien tik susikoncentruoti tos praradimus, netektis, ligas, skausmus, nu, kas tikrai taip, nu, atrodo labai taip niuru, liūdna ir nu, visai nu, kažkokio tai pozityvumo ten yra, bet ten labai daug yra visko. Aš čia norėčiau pridurti prie tos raidos teorijos, kad visa bėda yra tame, kad mes nežinom, kada... kada tie raidos žingsniai bus susikaupę. Juk vienas 50 metų jau negali paeiti ir jam reikia pagalbos 7 dienas 24 valandos, o kitas ir 92 eina ir kitiem padeda ir juda ir krūta ir tiesiog raida yra vienas dalykas, bet jinai nepaaiškina mūsų įvairovę. Juk mes labai įvairiai senstam. Nei vienas kitas amžiaus tarpsnis nėra toks įvairus kaip senatvė. Kūdikiai visi ten
mėnesių skirtumų pradeda sėdėti, šipsotis, vaikščioti, nu, pusmečių ten skirtumai būna. O senatvėje tie skirtumai, nu, visiškai, tai kalendorinis amžius senatvė nieko nepasako apie žmogų. Na, matyt, apskritai fizinė sveikata kaip tokia, ji sunkiausiai gali būti matuojama ir kažkokioj laiko juostoj išdėliota, bet galime kalbėti apie tos psichologinius momentus, nes matyt, labai dažnai, vėlgi jūs galėsite neleisti man sumeluoti, dažnai tenka girdėti iš vyresnio amžiaus žmonių, kad na, nėra to noro kažko daryti, o kokia prasmė, o kam to reikia, aš jau čia padariau kažką savo ir nėra to tokio, na, kažkokio galbūt tolimesnio tikslo. Ir vat kas kitas momentas yra įdomu, kad kiti žmonės labai žavisi toje pačioje spaudoje ir žiniasklaidoje tomis žmonių istorijomis, kurie, na, vat vyresnio amžiaus, bet dar eina ir mokosi, ar ne, arba ten keliauja po pasaulį, ar ne, dar tokios turgios, bet patys to nesiryšta, nes atrodo, kad tarsi jau nebereikėtų. Ar jūs matot, vat irgi savo praktikoje, kad na, neturi žmonės to tikslo, ką daryti, neturi tų planų, neturi tų norų? Iš tikrųjų, taip, ir tikrai yra nemažai tokių seniorų, bet manau, kad priklauso viskas gal nuo žmogaus. Nes iš tų pačių lankomų vat, seniorų yra tokių, kur tikrai amžius irgi solidus ir dar labai veiklų žmonės. Viena seniorė, jinai rašo knygą dabar ir yra parašęs ne vieną. Iš tikrųjų, o kitas, vat, kaip pavyzdys paprasčiausias, ateini pas seniorą ir pasakai, gal mes šiandien eikime kiemą, pasivaikščiosim. Taigi, ai ne, aš geriau pabūsiu namuose ir man to užtenka. O kitas gali kalnus nuversti. Tai čia aš sakyčiau, gal, sakykim, kaip tas žmogus nugyveno tą gyvenimą, gal toliau viskas jam ar sekas ir nesiseka, jeigu galima taip pasakyti. Nes tikrai labai įvairiai jie masto. O reikia šitą vietą kažkaip kištis ar nereikia? Ar reikia palikti žmogų taip, kaip jis nori gyventi, ar vis tik kažkaip bandyti skatinti? Gal, vat, jeigu ne knyga, tai gal norit ten šaškiam pažaisti. Jeigu ne šaškiam pažaisti, tai gal pasivaikščiai, to gal jums įdomu ten filmą pasižiūrėti. Iš tikrųjų, taip, nes galima labai juos paskatinti. Ir jeigu vieną kartą nesutiko, po kažkurio tai laiko tu vėl tą patį pasiūlai ir jo sutinka tada ir paskui pasako, ai, man gal šiandien nuotaikos nebuvo ir aš nieko nedariau. Tai čia irgi tas toks ir prieimas yra prie jų, nes nu, tikrai visi skirtingi, negali pasakyti, kad sakykim, vat, tie patys metai senjora ir jie vienodai visi viską kalba ir viską daro. Tikrai taip nėra, nes labai skiriasi jie. Na, taip, gal kaip ir visi žmonės labai skiriasi, taip. Bet matyt, reikia pačiam labai na, dirbant, pajausti ir atpažinti, kur na, ta gislelė arba tas mygtukas, kurį paspaudus, tas kontaktas atsiranda. Ir va čia tame individualume ir yra tokia esmė, kad kai atsiranda ryšys, tada žmogus atsiveria, išsipasakoja, jauti, pajunti kokie jo pomėgiai, galvoja, ką kartu nuveikti. Ir tada vat, atsiranda tie kažkokie, ir kaip jūs minėjote, ar šaškės, ar pasivaikščiojimai, ar filmo kartu žiūrėjimas, ar muzikos klausimas. Bet būtent ryšyje reikia kantrybės išlaukti ir pajusti, kas tam žmogui svarbu. Ir kur jį galima dar pakreipti, nes matai, kad susidomi, tarkim, ten galbūt telefonu, parodo telefone savanoriai, kur ką galima susirasti informaciją ar panašiai. Kita močiutė sako, mačiau, tu rašai ten kažkas žinutę, gali mane išmokyti SMS žinutę parašyti, nes aš savo draugiai visada gimtadienio progą skambinu, bet va dabar noriu padaryti jai surprizą ir parašyti SMS žinutę. Nu, atrodo tokios smulkmenos, bet tame ryšyje ir pamatai, ko tam žmogui reikia ir kur gali jį pakreipti. Tai gal tokio pabaigio programų daugiau reikia Lietuvoje, kurios, na, ne tik talentą, bet žmogus, na, interesų lauką pastebėtų. Čia taip yra vienas variantas, tikrai daugiau kurti programų ir galvoti iš tikrųjų, kuo mes galėtumėm būti naudingi ir vyresnio amžiaus žmonėms, kaip juos įtraukti ir tuo pačiu ir visuomenė labiau pasisemtų iš jų tas žinias. Bet kita pusė, ką aš raginčiau, galbūt ir kiekvienam individualiai pagalvoti ir kad ir apie savo pačių artimuosius apie giminės vyresnės kartos. Kada aš paskutinį kartą savo seneliu ir močiutei paskambinau, kada aš juos aplankiau, kada aš juos nudžiuginau. Kad tai yra ir individualiam lygmenyje, ir bendruomenės lygmenyje. O tas požiūris, manau, atrodo, kad daugeliu dideliu mastu priklauso nuo požiūrio į senėjimą.
kaip tu žiūri pozityviai ar niūriai į savo senėjimą, į aplinkinių senėjimą. Ir tai irgi yra parodyta, kad nuo to požiūrio priklauso iš tikrųjų ir kaip, tu, kaip vyksta tavo senėjimas, kiek tu ten niūrus sėdėsi, užsidaręs ir nebendrausi su nieko, ar iš tikrųjų ieškosi būdų. Taip yra, kaip minėjot, netektis, prarandam draugus gyvenimo kelyje, bet juk niekas nepasakė, kad negalima naujų draugysčių užmegsti ir vyresniaužio žmonės. Vėlgi ne visi nu, priklauso nuo charakterio, bet, kai kurie puikiai užmesga ir su jaunesniais žmonėmis. Tas irgi, nu, žinot, čia iš racionalios pusės galim pagrįsti, kad būnant vyresniam amžiui yra labai naudinga pravartu užmegsti ryšį, draugystės ryšį su jaunesniu žmogum. Nes nu, tavo kartu žmonės dažnai išmiršta, o jaunesnis draugas tai greičiausiai, nu, tu jį paliksi, o ne jis tave paliks. Tai čia yra grinai racionalumas, bet jeigu atsiranda tas ryšys, dvasinis, prasmingi santykiai, tai valio. Bet užmegsti naujas draugystės vyresnio amžiaus atrodo labai sudėtinga. Mes dabar va, visai neseniai girdėjome tyrimą apie vaikus, kad Lietuvoje vaikai labai sunkiai draugų susiranda. Ir tai nu, paimkim Japoniją dar, kaip Japonijai sudėtinga ryšys užmegsti. Ir žmona net neranda žmonės. Tai čia toks irgi labai, ne, labai sudėtingas. Nu, tai matot, šio laikinė socialinė raida, kur link einam, technologijos įtraukiam ir tikrai tos technologijos kažkaip pakeičia mūsų gyvenimus, kad iš tikrųjų žmogus gal nuo 2 metų moka įjungti visus prietaisus ir visas IT technologijas, bet paskui jam pasidaro sudėtinga užmėgsti elementarų socialinį santykį. O tas nuoširdus socialinis santykis visada bus vertėjai. Ir šiandien, ir po 100 metų, ir mažam vaikui, ir senam žmogui. Mes kalbam dabar, aišku, apie Lietuvos kontekstą, bet ar galima pasakyti, kad kažkur tarkim užsienyje yra šalis, kuri šią problemą sprendžia žymiai geriau negu Lietuva, kuri galėtų būti pavyzdys, pagal kurią mes galėtume gyventi? Matot, su užsienio patirtim yra problema ta, kad Lietuva patyrė unikali. Ir tokie, kai mes grinai norim perimti kitų šalių patirtį, kaip yra perkelti, paprastai neveikia. Mes tikrai turim savo aplinkoje žiūrėti, kas vyksta ir iš savo aplinkos kurti tas priemonės, kurios mums yra reikalingos. Bet tikrai, nu, ko gero, nu, sudėtinga yra taip įvertinti, taip labai apibendrinančiai, bet yra šalis, kur mes galėtumėm imti pavyzdį, kaip su vyresnio amžiaus žmonėmis kaip palaikomas, kad ir tos pačios Skandinavijos šalis. Didžioji Britanija vis dėlto gerai, ten yra jam skurdo problema, nemenka, bet programos ir tas buvimas bendruomenėje yra labiau išplėtotas. Lietuvoje dar trūksta, aišku, Lietuvoje eina dar tas tarybinis šleifas savanorystės suvokimo ir vyresnioji karta tai tikrai tą prisimena, kai buvo tas išsireiškimas dabravolinė prinudytelinė, tai kai toks prieštaravimas, lyg ir savo norų, bet tu privalai kažką savanoriškai daryti, tai yra sugadinti tą savoką. Bet aš džiaugiuosi, vat, girdėtama, kad vis daugiau vyresnio amžiaus žmonių dalyvauja savanorystėje, nes iki šiol buvo tas įspūdis, kad tik jaunimas savanoriauja. Tai labai gerai, kad nu, matomai su amžiumi, su kiekvieną kartą vis daugiau patys vyresnio amžiaus žmonės dalyvaus. Ir tada gali įvykti ir visai tokių smagių stebuklų, kad tie, daugiau sulauks pagalbos tie, kuriem reikia, ir tie, kurie jaučiasi niekam nereikalingi, ras kur save pritaikyti ir patys pajudės ir jausis laimingi, kad jie kažkam galėjo padėti. Ir ko gero, taip sukursim tokį draugiškesnį visuomenį visom kartom. Tikrai visą laiką atsiranda tokių žmonių, kurie girdėdami tokias diskusijas arba stebėdami tokias diskusijas pagalvoja, o galbūt ir aš norėčiau padėti, turiu kartais laisvo laiko, galėčiau tapti savanoriu. Trūksta tų savanorių ir kaip jis tam? Tų savanorių, tarkim Vilniuje, vadinmešiuose mes jau gana nemažai susilaukėm ir labai džiaugiamės į pato karantino metu, kai padėjom ne tik tiem reguliariai lankomiem žmonėm, bet ir vežiojom maistą nu, platesniai grupėje vyresnio amžiaus žmonių, tai prisijungia labai greitai gana didelis būrys. Redcross.lt, kur mes visada laukiam ir galime užpildyti anketą ir prisijungti. O kas mums svarbu, kad tas savanoris ateidamas iš tikrųjų gautų reikiamų žinių. Nes šita savanorystė, jinai labai labai vertinga, bet ir nelengva. Tai
reikia kantrybės, reikia tam tikrų žinių apie vyresnio amžiaus žmonių ir bendravimo specifiką ir kas juose vyksta. Ir mes šalia to kartais pajudinam tikrai labai nelengvas temas kaip savižudybių prevencija, nes nežinau, ar esat girdėję, kad trečdalis Lietuvoje iš nusižudančių žmonių yra būtent vyresnio amžiaus žmonės, kur atrodo, apie tai kažkaip negirdim. Tai tie savanoriai turi gauti tam tikrą žinių bagažą, kad drąsiai eitų tą savanorystę ir nepasimestų tada, kai reikia kažkaip reaguoti ir jaustųsi, na, turintys visko, tų žinių, kurių reikia. Tai mes laukiam savanorių visada. Kadangi mūsų diskusijos laikos jau praktiškai pabaiga, dar tiesiog rezumuot paprašysiu ir jūsų. Ir kita, kaip jūs matot, na, pokyčiai vyksta dabar mūsų visuomenėje ir kaip atrodys Lietuvos senioro gyvenimas, tarkim, po 4, po 6, po 10 metų? Na, iš tikrųjų, kad tas pokytis vyksta, jeigu nevyktų, tai mūsų čia šiandien turbūt nebūtų nei vienas susirinkusi. Vis tiek, nu, ta prasme, kad diskusijos vyksta, atkreipiamas dėmesys į šitas problemas ir vis daugiau diskutuojama. Ir iš to, nu, vat, kyla tikrai labai puikių minčių, idėjų ir aš tikiu, kad, nu, kažkas tikrai keisis. Kažkaip tikrai labai pozityviai žiūriu į tą ateitį ir perspektyvą, nes, nu, tikrai yra interesas ir pažinti, ir suprasti to žmonės, ir, nu, įtraukti, integruoti, nu, kažkaip tai nepalikti užrybyje, kur, nu, kartais, nu, tie žmonės taip atsiduria, tai, nu, tikiu tais pokyčiais ir tikiu, kad ir tos nuostatos keisis, stereotipai keisis, tai kažkaip taip labai pozityviai žvelgiu į ateitį. Asta, jūsų baigimas, jūs mintis. Aš irgi tikiu, kad kažkas tai pasikeis, gal visuomenė mūsų pasikeis. Ir kažkiek tai seniorai patys gal norės daugiau kažko daryti. Sarmita, jūs matot daugiau visuomenėj vietų pasikeisti dar, ar labiau seniorom irgi keistis? Visiems. Nes seniorai juk irgi yra visuomenės dalis, taip kad keistis reikia visiems, o pokytis jau yra užsuktas, kad ir pažiūrėkim, pavyzdžiui, trečio amžiaus universitetą, kuris auga, didėja ir jų veikla užpildo seniorų gyvenimus puikiai. Tai jau vienas iš žingsnių. Skaitai, ko gero mokymasis. Nuo jų dalykų yra vienas iš geriausių būdų visą laiką išlikti jaunam, taip sako, esi jaunas, kol yra pirmų kartų, ar ne, tai vis gali kažko naujo mokytis ir taip jaustis tobulėjantis ir taip pat jaustis visuomenės dalimi. Aš dėkoju diskusijos dalyviam, tai priminsiu, kad kalbėjome su Raudonojo kryžiaus programos Šilti apsilankymai vadove Jurgita Labanauskinė, taip pat šios programos savanorė Asta Kaminskinė, taip pat su mums bendravo sociologija Sarmitė Mikulionienė bei Jurgita Dėčiūnienė, psichologija, dirbanti krizių įveikimo centre, taip pat senelių namuose, o aš dėkoju jums visiems, kurie buvote kartu ir klausėte šios diskusijos. Taip pat priminsiu, kad tai nėra vienintelė diskusija, tai jų galite rasti ir daugiau ir kviečiu jūs taip pat nepamiršti pasižiūrėti ir filmą. Nepatogus kinas siūlo Slaptasis agentas filmų pavadinimo, kuris itin tiks ir prie šios diskusijos. O jūs kviečiu ir toliau diskutuoti ir po šios transliacijos langų išreikšti savo mintis, savo pastebėjimus, savo patirtis ir tokiu būdu skleiskite žinią. Ačiū Jums ir gražios dienos.